Norvegų bestselerių rašytojas Jostinas Gorderis, tikras šių laikų išminčius, kūrė ir tebekuria pilną klausimų pasaulį. Jo knyga Sofijos pasaulis išversta į daugiau nei 60 kalbų ir parduodama milijoniniais tiražais. Kaip gimsta siužetai, ilgos ir laimingos santuokos paslaptys, meilė muzikai ir gandai. Atviras ir nuoširdus pašnekesys su žymiuoju rašytoju Jostinu Gorderiu iš jo namų Osle laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazdaus. Pirmoji pokalbio dalis vasario 18 dieną, 20 valandą per LRT Kultūrą.